Sveiki, esu Lietuvos kariuomenės seržantas ir šiandien noriu pristatyti kariuomenės užduodamos šarvinės lemenės ir ekipuotės subtilybės. Norėčiau pradėti nuo apsaugos priemonių. Kelvarinis šalmas, skirtas apsaugoti mus nuo atskriejančių skeveldrų ir galvos traumų. Dėvi jį užsegtų dirželiu, kad reikalui esant atliktų savo funkcijas. Šarvinė lemenė, su apsauginėmis plokštėmis priekyje ir nugaroje, skirta apsaugoti krūtinę ir vidaus organus nuo skeveldrų ir lengvojo šaunamojo ginklo kulkų. Pratybose šarvinė lemenė su plokštėmis nešioju tam, kad priprasčiau prie svorio ir nejaučiau diskomforto. Apsauginiai akiniai, jie apsaugo mano akis miške nuo šakų, o šaudimo pratybose nuo atskriejančių tūtų. Taktinės pirštinės, apsaugo rankas nuo nubrotimų ir smulkių sužalojimų. Kelio apsaugos. Kaip ir geri šarvai, apsaugo mūsų kelio girnelės nuo sužeidimų, staigiai priklaupus ar keičiant šaudimo poziciją. Svarbiausia, ekipuotės elementai, kurie turėtų būti tvirtinami prie šarvinės lemenės. Turniketas kraujavimui stabdyti. Tvirtinimas gerai matomai ir lengvai pasiekiamoje vietoje, kad prireikus galėčiau panaudoti pats savo arba draugas man. Dėklai rankiniai granatai, tvirtinami šonuose iš abiejų pusių. Dėklai dūminiam granatom, taip pat tvirtinami šonuose iš abiejų pusių. Pistoleto dėtuvių dėklai, tvirtinami lengvai pasiekiamoje vietoje. Komplektuojame ekipuotės diržą, kuris mums reikalingas, kad neapkrautume savo šarvinės lemenės ir pagerintume savo mobilumą. Dėtuvių dėklai, du vienetai tvirtinami šonuose, kad nevaržytų judesių. Vaistinėlė, pilnai sukomplektuota, rekomenduojama dešinėje pusėje. Dujokaukės dėklas, tvirtinamas kairėje pusėje. Universalus dėklas, reikalingoms smulkmenams susidėti, žibintuvėliams, klausos, apsaugos priemonėms, pirštinėms ir taip toliau. Dėklas tuščioms dėtuvėms, patogiausia tvirtinti kairėje pusėje už nugaros. Gertuvė ir jos dėklas, tvirtiname mums patogioje vietoje. Pistoleto dėklas, tvirtinamas prie diržo ir prilaikančiomis gumomis aplink šlaunį, kad ginklas dėkle būtų stabilus judėjimo metu. Taip viską sukomplektavę vykstame į lauko taktinės pratybos, o grįžę po jų įsivalome ne tik ginklus, bet ir šarvinę lemenę bei ekipuotės elementus, tam, kad jie mums tarnautų kuo ilgiau. Taip pat noriu priminti, kad ekipuotės elementų kiekis bei jų išdėstymas gali skirtis nuo jums paskirtos užduoties.